Kaip susiformavo didžiausia Lietuvoje nusikalstama grupuotė? Visa šeima jų tokia buvo ir tėvai, ten broliai visi. Pirmoji daugiau nei 20 metų senumo daktarų gaujos byla. Ministerijos darbuotojai specialiai nori, kad mane pasodintų į kalėjimą, kad daktaras kelia visiems mano pavardė neapykantą. Kodėl dingo kalinčio Henriko daktaro malonės prašymų protokolas? Komisija to protokolo neatidavė į archyvą. Nauja mafijos kronikų dalis jau pirmadienį per TV3.